Ručkai. Kairia ranka, kistata. Sirvydis prieš Kariniauską. Ručka gražiai keičia prasiveržimo kryptį ir įveikia. Panevėžiečiai Popovičius prižiūri Vitalijų Kozį. Beručka ieško Gagičius, šis priima perdavimą, iš karto į pagalbą eina Popovičius ir geras Gagičius perdavimas įkirtinėjusim Vitalijui Koziui. Viso šiom rungtynėm yra registravę 9 krepšininkus, iš jų vienas Dovis Kičkauskis dar nežaidęs šiame sezone. Čia įskaitomi Vitalijaus Kozio taškai ir Gediminui Oreliui. Žaidimas svečiams iš Panevėžio. Turiniausko geras perdamas Mekovulu baudos aikštelė, iš kur 26 naudingumo balus ir buvo ženkliai geriausia. Metimai kažko pana. Na, praeitose rungtynėse jis taip pat pataikė svarbų tritaškį į Ulmoratio Farm krepšį. Čia tritaškių atsako ir Treišonas Tarmanas. Šventinė dovana nuo mūsų jums. Tikiu, jog jie tokia ne vienintelė. Ir dar sulauksime ir papildomų, kaip Mekovulu sulauks papildomų šansų rinkti taškus. Turėna visai beveik nepataikydavo iš toli. Žemaitis įsiveržė į baudos aikštelę, prameta kovoje dėl kamuolio, sugeba Vilniečiai pelnyti taškus. Žemaitis buvo likęs prieš Birčevičių, nepasimovė Birčevičius ant klaidinančių judesio. Bet vėl pasiseka dabar Vilkams, Žemaitis jau beveik buvo suklydę. Beručkai atkovoja kamuolį ir gauna bloką nuo Deivido Sirvydžio. Bet ką daro Sirvydis, kiša kamuolį pro nugarą, kur krūva žaidėjų ir Beručkos bausmė. Daug prameta iš baudos aikštelės šiandien Vilkai. Jie prieš paskutinę vietą, jie užima lygoje pagal dvitaškių taiklumą. Kariniauskas šį kartą įveikia Lelevičiaus gynybą. Kariniauskas šį kartą lieka prieš Gedimino Oreliką. Turi tik vieną pražangą panevėžiečiai, bet bando apsiginti be jų. Tarmanas iš toli. Svarbus taiklus metimas. Prieš Sirvydį. Geras ausis turi Vaidai, kad taip išgirsti viską, ką reikia Kemzūra. Išsiploviau šiandien artėjančių kalėdų progą. O čia artėjančių kalėdų progą savo sirgalius. Daro viską, kad į aukštai tiesos ne fanai grįžtų laimingi. O Relikas iš toli metą netaikliai. Popovičius ima kamuolį. Ir neapsidairo Nikola Popovičius, trijų žaidėjų apsuptyje. Popovičius nepataiko kairė ranka. Grumtinės dėl kamuolio laimė arenos šeimininkai, besimetantys į greitą puolimą. Jeffrey Taylor'as po Kariniausko perdavimo. Jo prasiveržimas arčiau krepšio, perdavimas Mekovulu. Mekovulu sugraibo kamuolį ir pelno sudėtingus taškus. Kariniauskas Kozijui, Kozijus Taylor'ui. Taylor'as šį sykį nesiveržia, meta pats ir meta taikliai. 10 taškų deficitą bando panaikinti Wolves. Mekovulu sudėtingas ir taiklus, jo metimas su pražanga. Idėjai. Ir gerim. 7. Visus 7 taškus panevėžiečiam po ilgosios pertraukos kol kas surinko Bičkauskis. Regimantas Miniotas atsako taiklių tolimų metimų. Tarmanas. Pusėje, trečiasis kelinukas. O, kiek apgavo Slavinską. Wow, Treišonas Tarmanas. Kairė gera pagalba gynyboje ir labai sunkus metimas nepasiekia tikslą. Tikrai gerokai pagerėjusi Vilniaus Wolves gynyba po ilgosios pertraukos. Čia Treišonas Tarmanas. Kariniauskas suranda Arno Beručkę. Beručkė Žemaičių, Žemaitis iš toli 3 taškai. 55. Birčevičius iš dešinio aikštės kampo prameta. Kamuolį atkovoja Vitalijus Kozys. Ir dabar tas žaidimas jau tikrai palankesnis Vilniaus Wolves. Mekovulu! Koks šuolis! Šis iki net nereikėjo jam nieko stumti pečiu. Jie vis dar nėra pataikę nei vieno dvitaškio po ilgosios pertraukos. 0 iš 10. Kozys įrideno taškus ir lygina rezultatą. Galiau iš tos 13 taškų kylio duobės pilnai išlipa. Areno. Tarmanas kairiame kampe. Tarmanas į baudos aikštelę. Jo perdumas Kariniauskui. Kariniauskas Regimantui Miniotui. Miniotas prieš Gedimino Oreliką 6 sekundės atakai. Nugarai grepšį žaidžia Wolves kapitonas ir meta taikliai. Variu Wolves kovinė dvasia. Kiek? Sakė jį. Iš ties įdomus epizodas, čia Kristupas Žemaitis, metimu iš kairio kampo per pus mažina. Slavinskas mojuoja prieš akis, bandydamas uždengti matymo lauką Treišonui Tarmanui. Pasarasi žaidžia vienas prieš vieną, atmeta kamuolį Žemaičiui. Žemaitis iš toli smeigia dar vieną labai svarbų tolimą metimą ketvirtajame kelinuke.
8 sekundžių taisyklės pažeidimo apsikeisdamas perdavimais su Gabu Maldūnu. Relikas gauna bloką nuo Treišono Tormano. Kaip išsaugojo kamuolį Tormanas aikštėje. Wow. Tas blokas ir tu pažiūrėk kaip... Oho. Kamuolį nuo galvos nuėmė Tarman. Eigirdas Žukauskas iš aikštės kampo meta netaiklį. Žemaitis atkovoja kamuolį. Suranda Miniotą. Miniotas iš pokrepšio pelno 2 taškus. 71-75 Nenado Čanako. Žemaitis veržiasi ir pelno taškus iš pokrepšio. Nenadas Čanakas naudoja savo paskutinę turėtą vandens pertraukėlę.